Sveiki, hibridai, sveiki Lietuva, aš su jumis Giedriukas. Šį nuostabų pirmadienio vakarą, šimto Lietuvoje 19:40, pradedam pirmadienio streamuką, kuriame šiandieną pamatysime, kokius naujausius žaidimus pristatys Ubisoft kompanija. Sklinda kalbos, kad kalbės jie apie avatarą, tai yra parodys avatarą, Crew 3 žaidimą, daugiau gameplayaus iš Star Wars naujo žaidimo, kurį pamatėme vakar, apie Assassiną ir visko bus dar daugiau. Ubisoft streamas prasidės jau netrukus už 20 minučių, o per tą laiką mes apšilsim, pasilabinsim, pažiūrėsim vieni kitus, kokie mes gražus ir nustabus ir žiūrėsime naujausių Ubisofto žaidimus. Vakarykštė parodėlė Microsoft buvo tikra bomba. Geriausia paroda per paskutinius 5 metų, ko gero, iš tiek, kiek jau esame tikrai nemažai matę. Kartu tai vakarykštė buvo tikrai bomba 10 iš 10. Žaidimų, nors vežimai įsiveš, kiek norėtųsi jų išbandyti ir pažaisti ir peržaisti. Kai kurių turbūt niekada negalima būtų ir pabaigti, kaip Starfieldo žaisti arba City Skylines miestų statymo simuliatorius. AAA žaidimukų buvo, gražių grafikų, vizualų, gerų garso takelių. Visko vakar buvo daug ir gero. Pažiūrėsime, ką šiandieną gero pamatysime. Vėl stenkimės nieko per daug nelaukti, tiesiog mėgautis laiku kartu. Ir jeigu pamatysime ką gero, geriau nustebti ir jaustis gerai, negu paskui nusivilti ir jaustis blogai. Kažkokiam streamas visais pasisveikinti. Sveikas popai, krakinai, rokai, vidukai, lūkai, lordai, gimiksai, asasai, aisti, senolikai, nedai, pauliau, duvidukai, svajūnai. Girdėjai naujienas apie Starfieldą 30 FPS, kad bus? Jeigu taip, tai jo. Žydrūnai, darau, Andriukas įdį užsuko, malonu matyti, linkėjimai visai šeiminai. Vakar Vaida atstovavo jūsų šeiminą šiandieną tu. Sveikas, Aistė, Rūdai, Maguškė, ačiū už linkėjimus, tau irgi gerų žiūrėjimo, Lordai, Levretė, Jauti, Aivarais, darau visiems. Bėgu kysą išleisti iš kito kambarį, girdžiu miaukė. Užsidarinam kambarį ir miaukė, sako, išleis mane, šiofai. Šiofai, išleis mane, aš irgi noriu žaidimų parodą pažiūrėti. Jo, daudukai, girdėjau tą 30 FPS ant Xbox'ų, taip jiems reikia. Aisti, labas vakarėlis, Aisti, Asasai, aš kažkaip laukiu tos Skulls and Bones, nežinau, man jis įdomus atrodo. Aš kažkaip manau, kad jis nebepasirodys, jis 100 metų kūrė, atidėlioja, keičia komandas, nemanau, kad jis bepasirodys. Aivaras atėjo kompaniją palaikyti. Jo, ir kompaniją palaikys ir kartu žiūrės. Gal apie pelės kokių žaidimų bus. Jo, su visais ir pasilabinau. Nu tai kokių žaidimų jūs šiandieną norėtumėt pamatyti? Aš tai labiausiai laukiu Žvaigždžių karų gameplayaus. Ta vakar matėme. Kaip jis vadinasi? Star Wars Outlaws yra. Outlaws. 24 metais, tai yra kitais metais pasirodys. Aš galvoju, kad 25 vis tiek dar turėtų nukelti. Pradžiai 24 pavasarį, paskui rudenį, paskui 25 vasarį mėnesį pasirodys. Gal ir ne, bet žinot, kaip būna su tais žaidimais. Rokai klausia, kaip vasara tau, man tai nuostabiai vasara einasi, kai grįžau namo, super duper viskas einasi kaip per sviestą. Lauke gražu, geras oras, tik tas vėjas užkniuso jau nuo pavasario, jis man jau nervus man gadina. Galėtų jis pasibaigti ir lietaus biškelį paduoti, subalansuotų gamtą. Šiaip viskas fainiai, tikiuosi jums irgi vasara eina gerai. Kada jums atostogos, kaip ryte? Gal kažkas jau atostogaujate, ar dar ne? Šarūnas, sveikas Giedriu, Capcom šaukais už 5 valandų irgi žiūrėsi, turėtų būti Resident Evil 4 DLC ir galbūt Resident Evil 9? Ne, šiandieną mes jo nežiūrėsime, bus per vėlai, nes rytoj darbą anksti keltis neįsimegosiu. Po streamuko pabendrausim, pažiūrėsim, kiek mūsų susirinks, aš sakau, galima pasiūlyti tokį variantą, jeigu bus daug norinčių žiūrėti, rytoj įrašą galima pažiūrėti. Taip, po šiandieną naktį nežiūrite, einat miegoti, įsimegoti, o rytoj susirinkam kokią, nežinau, 7 gal 8. Ir pažiūrim įrašiuką. Ir aišku, per dieną reikia niekur neiti, neprisispoilinti. Ar išlauksite, ar neišlauksite, ar norėsite, ar ne, nežinau, pabendrausim, kai daugiau žmonių prisirinks po streamo ir padarysim balsavimą ir tada nuspręsim. Kaip mes darom, ar nedarom nieko, ar atskirai pažiūrit. Pasako, jo lietaus reikia verkiant. Tikrai taip. Dudukas, nebus man atostogų, tai tu jau dabar žiltį atostogauji.
Darbas namie, čia atostogos, jeigu kas skaitos, užskaičiuota. Didukas, Assassino laukiu Mirage pagrindė. Ar ilgai grįžęs? 2 savaitę, 2 savaitės praėjo, 3 prasidėjo. Tai dar visai nesiniai. Gamex'as Avataro ir Star Wars sulaukė. Aš Star Wars sulaukė. Darovo deralai, sveikutis. Rokas, rugsėjai Maljorka. Rugsėjai, kodėl taip vėlai? Tipo vasarą per karštą tenais, ar tik atostogos ant rudens. Krakenas, tai kad jau visi žino, kad didysis 6 ateina, bijos atkelti į 25 metus, visi kuo greičiau nori išleisti, kad nereiktų konkuruoti. Bet taip, 25 ne vienas geimas nepasirodys, taigi pasirodys vis tiek. Yra žmonių, kurie didžiojo 6 nelaukia didžiojo 6. Aš nesu tarp to, aiškia. Sarūnas, tikrai neišlaukčiau. Neišlauktum, naktį žiūrės. Dudukas, sausra laistymo sistemos pilnu pajėgumu veikia, jo, man prūdas baigia išdžiūti. Reikia gilinti, platinti, nežinau, ką reikia daryti, valyti, ką jam reikia daryti. Aivaras, aš už tai. Nu tai pasakau, paskui pakalbėsime, kai daugiau susirink žmonių, kai pasižiūrėsim Ubisoftą ir matysim, kaip einasi viskas. Kiek čia mums liko laiko? 14 minučių. 14 minučių iki Ubisofto parodėlės. Davidai, sveikutis, labas vakaras, malonu matyti. Davidukas, man Max darbymetis dabar. Tai kam ne, visiems Max darbymetis. Tu tik tais laukuose dabar dirbi, o kiti ir darbe, ir po darbų dari laukus, dar streamus turi daryti. Šarpelius, Secret Lab, Kedžikė, prabangiai. Užsidirbau. Bet kieta iš tikrųjų. Didžiausias minusas, kad jinai per kieta yra, sėdėt ant jos. Viskas kitkas čiki-piki. Labai patogi, bet 3 kėdžią bandau. 2 gamingo, 1 gamingo, kur Vokietijoje turėjau. Tada nusipirkau čia Lietuvoje tą ergonominę, kuri buvo žiauriai minkšta, bet ten trūko funkcionalumo ir patogumo jai. Ir šita 3, tai šitai viskas fainiausiai yra, tik tai trūksta minkštumo ant sėdynės. Sveikas, Egibamai. Davidai, Darova. Cinikas, ne tik nesisveikinai, tai ir ignoruoju. Oi, praleidau kažką, Sveikas, Cinikai. Su manim nesisveikinai, kodėl aš visat pirmas... Kur... Kada tu rašai, kaip aš praleidau? Nemačiau tavo komentaro. Tai gal užblokavo YouTube'as, neparašė gal komentarą. Sveikas, Cinikas, Darova. Nemačiau. Napaik. Lietuvoje pasaka vasarėlė, Riokas sako. Jo vasara yra vis laik gerai. Šiaip šilta, biškelį pakrapytų, palytų ir subalansuotų ir šiaip idealiai vasara paukas. Šilumos užtenka. Aivaras, 2016 metai buvo geri, tai ir 2026 bus geri. Jau dabar, man atrodo, jau prasideda. Vika, labas vakarėlis, po darbų. Petras, sveikas, labai laukiu Mirage ir Motorfest. Disys, Darovo Jukos Vikutis Levretė pasiėmė išeiginę ir žiūrim. Išeiginę netgi visą. Riudukas balise, tau kaip komu neverta žiūrėti, ten nieko gero nerodys, tik tuos indie. Paspresim po streamo. Labas, Laurinai! Sveiki, brangiai. Labas. Paulius, Darovo, Žydrūnas. Ar vakar kalbėjo apie Stalker 2 per MS pane? Apie Stalker jokių žinių nebuvo. Asas, aš turiu Secret Lab, tai man ne per kieta, o pasakiškai patogi. O kiek tu laiko ant jos sėdi? Aš kai darbė sėdžiu ant jos ir dar po darbo, jeigu streaminu, man tai per kieta, nežinau. Aš norėčiau minkštesnis. Dudukas, kai pabaigsime žiūrėti, pasakys savo sąrašą, kokį norėtum žaisti rudenį. Žvaigždžių karai neskaito, net 24 pasirodys, ne? Aš turiu menį iš Ubisoftą ar apskritai, ką matėm vakarį šiandien. Ir Playsteko prieš tai. Ir Summer Game Fest. Dar šiandien 3, atsiprašau, išlaikiau, dar liko 3. Blema, tau maratonas dabar. Įpusėjai. Ar rezultatas jau žinai, ar tiek vėliau atvažiuoja rezultatai? Power L2, labas vakaras. Pagalė padėk pasubį, neturiu čia tokių pasidėjęs, žmonelė tai padėjo. Dudukas, eik tu darbininkė. Ne, nieks netiki, kad aš dirbu. Nieks manim netiki. Mane visi tinginių laiko. Šiandien per pietus net buvau išbėgęs paravėti. Nes po streamo nebus kada.
Šiltame net nepalaišiu, nebuvo kada. Tai rytoj reikės, nežinau, arba anksti ryte, arba per pietus negerai laisti, bet jeigu nebus pasirinkimo, matysim. Nes po darbo, jeigu nebus streamo, tai po darbo galėsiu pasilaisti. Nu, matysim. Dėl jūsų šiltni pomidorai dabar džiūna. Ir sako, jis nedirba dar. Davidas, pagaliau pasidėk, bus tau paminkštims. Jo, turiu. Stalker 2 atkėlė. Gal ir atkėlė. 10 minučių liko iki parodėlės. 10 minučių. Kodėl? Kodėl mane laivų rodo? Ai, dabar gerai. Čia nebus lietuviškų subtitrų. Taip nesnei grįžau iš darbo, Vikas sako, spėjai pavalgyti. Kokį pastinį Ubisofto geimą žaidėte? Aš Ubisofto geimų nesu didelis mėgėjas iš tikrųjų. Ta su dviračiais, praeitais metais, šiais metais nežinau. Su dviračiais, kaip vadinasi tenais? Su dvirkom. Kas pirmins kaip vadinasi? Tai tą žaidėm, kur galima online susijungti su draugais. Gyti, labas vakarėlis. Juko, pas mane dabar dusnekas, tau ledus kapoju. Tau ledus? Man ledus? Jau ledus? Karočią kapoju ledus. Skanaus. Šaplius. Splinter Cellą. Paskutinį kapo. Kažkaip iš jų nieko nesitiko jato. Aš vakarą tikėjau, labai gerai nudžiugino. Šiandien ir nesitikiu, tikiuosi. Nu, nesitikiu, bet tikiuosi, nieko aš nesitikiu. Tiesiog su jumis gerai praleisti laiką. Capcom neturi ką parodyti, tai nėra ką ten žiūrėti be rezidentų. Jie nieko įdomaus nepadaro, kadangi šiemet išėjo, tai porą metų ramum. Gytis, kaip Lietuvoje, kaip orai, fantastiški gyti. Daudukas, apskritai kalbu. Apskritai norėčiau peidėjų su jumis palakstyti porą kartų, pažiūrėti kaip ten kas, ar linksma ar ne. City Skylines 2 norėčiau pažaisti. Žvaigždžių karai netinka, nes kitais metais pasirodys Spidermaną 2. Nenorėčiau žaisti. Va, Hellblade'as 2 datos nebuvo dar, ne? Cyberpunk'o DLC būt visai. Blemba, jeigu turėčiau laiko, norėčiau Cyberpunk'ą perėti ir DLC dar pažaisti. Bet čia turbūt nespėsim. Ką, margit? Yra valgyti dietą, mažai. Palaukit, jau. Karočią nuvaro į murksytės lėkštę, taip pavalgyti dėčiau, kad jos lėkštė yra valgyti dėmesio, prašo. O paglošiu biskį, nebetinka. Ką nu aš? Nustreaminu, pasižiūrėjai mane tokių žvilgsnių, vėl tu prie to kompo, sako. Dieną prie kompo, vakare prie kompo, kada mums dėmesio, kada eisim žaist pelių gaudyti. Čia nebėjo margutę pelę pagavo, skaniai suėdė. Starfieldą galbūt nieko pabandyti, bet kažin ar aš iš karto pirksiu, tai brangiai jaučiu kainuos. Jeigu nieko nepamiršau, nieko paminėti. Fulė nauja, aišku, kašį nauja. Ant plisteko. Labas Ivutė, labas vakarėlis, labas vakarauskas. Adidas, Giedriu, sveikas, malonu matyti. Linkėjimai antrai puseliai. Ir sodai nuostabiam, ir bankuchenau kepėjams. Fantastiškiausiams, skaniausių bankuchenau kepėjams. Derlas, rezultatai kol kas 10-7 ir galimai trečias irgi tu neblogai, tai čia labai netgi gerai. Šinto, sveikas Top G, sveikas šiatai, Top G. Geras, dar taip nieks nevadina. My new name is Top G. Aistis, kada prasidės nekantraujas? 6 minutės su pusė, viršui kairiai pusėje. Kas greičiau rodo? IGN'as ar Ubisoftas? Tai praskipinam. Pažiūrėsim, kas pirmiau rodo. Mes tą ir žiūrėsim. Dėdė Paulių, labas, Labeliauskas. 537, 5 PM, 5 žiūrėk. Kodėl IGN'as rodo 20 sekundžių greičiau, anksčiau negu pats Ubisoftas? Tai kas čia transliuoja, Ubisoftas ar IGN'as? Tai žiūrėsim per IGN'ą. Gerai, kokybė. Max, užfiksinam.
Čia tada išjungta garsas, bet dėl viso ko pasiliekam, laivas čiuk, pasivėjam, bats, 5 minutės. Kai liksim paskutinę minutę, tada aš trumpai streamą vėl stabdysiu, kad susilygintume viskas, ne? Tinginį pantį nemeluok, kad dirbi, visi mes žinom, kaip tu dirbi. Sveikas, Juozai Ferencai! 5 pomidorus palaisti didelis iššūkis. Karočias, sakykit, aš tinginys ir viskas, nes ką aš jam pasakas. Jubi parodys vėl šokio game Let's Dance. Blemba, aš nesu jo žaidęs, bet šiaip linksmas atrodo. Gal Fakrajų parodys naujo? Idėjai grafikos atrodo nekaip, tai tikrai nekaip, vakar rodė, taip. Bet gameplay'is turėtų būti linksmas. Bet tenais ir antro nebuvo idealios grafikos ten. Ne grafikos žaidimas. Starfieldas ant Game Pass'o bus. Nu tada kitas reikalas. Visai pamiršau tikrai. Taigi vakar, ką rodė, viskas Game Pass'o bus. Gedas, sveikas, turiu klausimą pats iš kaimo, bet dėl darbo gyvenu mieste, bet labai atsibodo nenoriu. Ar sunku kaime gauti darbų arba pradėti savo veiklą? Kaime darbų tai reikia prie ūkio kažkokio tada, kad būtum netoli. O arba internetu kokį darbą susirasti. Įmanoma internetu susirasti. 3 minutės 40. O savo veiklą pradėti reikia kažkokią gerą idėją turėti. Ir daug dirbti. Protingai. Nežinau, kokios veiklos tu savo ieškai. Sveikas, Karolė, 85. Andriukas M. Daržova, Aidai. Per PC Game Show buvo parodyta išleidimo data City Skylines. Pala, taigi vakar irgi rodėm. Ar ne? Ar aš klystu? Kur aš čia buvau užsirašęs? Kur mano City Skylines? Neberandu. Kada pasirodys? Spalio 24 buvo. Tai buvo vakar vadata. Buvo. Valstybė iš versti perspėjimas, nebūk beviltiškas. Versti? Aš galiu jums Maikiai išversti kitą pusę. Xbox būtų tobulas, jei būtų buvęs Stalker 2. Taip, geras buvo. Sveikata, Adidas. Jonai daktarai, labas vakarauskas. Ne, permaš vakarykščiais nepermaš, tiesiog lai rodo gerus geimus ir viskas. Gražių grafikų, gerų istorijų geimus. Užteks mūsų indiuškiam. Aš tą PC Game Show biškį šiandien trumpai buvau įsijungęs, prasukinėjant bandžiau pažiūrėti, bet buvo neįmanoma net prasukinėjant žiūrėti. Nes toks tragiškas krančiai. Indie Game Show kažkoks. Nežinau. Trečdalį prasukinėjau, žiūrėjau, užgriso, galvoju, blemba, dar daug čia sukinėt. Ai, nebežiais. Čia vakarienė, valgiau porą sumuštinių susitepęs. Gerai, liko minutė. Kiek čia? Giedrius Baronaitis dar kartelį pasilabino su dvojaku. Vakar pasilabino, pasidalino 5 naujais memberiukais, padovanojo streamo žiūrėtojams. Ir šiandieną dar dvojakičiką užmetė, 2 europietiškus. Ačiū labai, Giedriu Baronaitį. Ačiū. Respect, man. Ačiū. Ačiū tau. Visus draugus pasikvietėt jau. Jeigu ne, tai kvieskite, rašykite žinutės per Messengers, WhatsAppus, Facebook'e grupėse, kur nors ten, kur bendraujat, skambinkit, per langą šaukit, ateitų į streamą, pažiūrėti Ubisofto parodos, ypač kas Assassiną mėgstate ir Ubisofto žaidimus, būtinai. Ir aišku, laikus metam hibridė, laikas palaiko ir laiką pralaikina. Būtinai laiką. O dabar trumpai streamą čiuk nukilinau, kad viskas susilygiuotų su jumis ir nieks niekur nedingsta ir mes tuo atsiranda vėl. Все, I'm back, 40 sekundžių, susilyginom, viskas čiki-piki, aš jau čia. Ir ko čia dabar, čia ne aš. Gerai, galim savo muzikas į pavėsį, nebeįdomi šitos muzikos, mes klausysim šitos. Nu, šitos gal nereikia, čia Just Dance, šitoj man iš karto išjungs.
20 sekundžių. Vienas banko apiplėšimas. Labai gerai. Andriukas apšilimui 50 sekundį. Čirvoncika užmetė. Ačiū Andriukas. Ačiū labai. Ačiū Andriukas. Respect man. Ačiū apšilimui. Turim apšilę jau 12. Aš negaliu normaliai pasakyti sumos. Būtina man šnekėti. Nu laikas jau, viskas čia prasideda jau. Let's start the show, baby! Nobody can stop us! Olympic e-sport official license event. Jūs čia band prileisite tokių visokių negerų. Čia trumpai. Viskas. Nieko nebespausiu. Balemba dėl šitos dainos man čia bus, aš žinau. Kebrytė, gerai, kad streamą žiūri, visą laiką laivą teikit, nes po laivą būna, o dėl tokių visokių netikėtų pasirodymų dainų. Streamas išjungiamas YouTube'o, paskui man reikia ten pavargti biškai, kad vėl jį įjungti. Shake it! Shake your body! Everybody! Ubisoft. Forward. Renginukas. 23 metų jau čia. Ne, čia ne, aš nieko nespa. Čia tenais grybina. Pas man internetas kaip per sviestą eina. Ei. Aš nieko nespaudžiu. Tai tik tai Full HD tier. Kaip per gimtadienį nukėlins mane. Na, įsidėsi, jeigu neužmileis, tai viskas bus gerai. Esam išbandę sistemas. Jos gan draugiškos, bet jeigu išleidi ACDC, užleidi, tai pizdakas suskambuna. Gerai, man atrodo, čia užmutinam iki geimų, kol pradės rodyti, nes čia blemba. Neprasidėjus geimų darbų išjungs mus tai. Na gerai, baigit šokt, rodyti geimus. Supratom, Just Dance, viskas čiki-piki. Mums reikia grafikų, žinot, patys. Всё, laimingi, paplojam. Aplaudismentai. Pasivėjom streamą. Nu davai. Всё, prasideda. Ramu. Gero žiūrėjimo visiems. Dideliems ir dar didesniems. Jums garsas gerai yra, viskas čiki-piki. Ir laikai, kebra. Laikai! Ubisoft žaidimas. Šiurpuliuk iš karto. Avataras. Bet viškai pikseliavo čia, kaip atrodė. The Avatar Game. Kokį šį žanrą bus, aš taip ir dar nesu išsiryškinęs. Kodėl taip kažkaip kaip pikseliuotai atrodo? Kaip 720 bitreitų mažai. I was trained in their ways, their technology, their weapons. Šaudyklė bus? Things that a Navi should not know. Ar atviro pasaulio koks nors? They left. Aš čia... Ne, ten irgi 10, 80. Pasičekinom. But before they did, our teacher saved us and put us to sleep. This is your only chance to survive. And there I remained for 15 years. 15 metų miegoja? I awoke. Čia ta pati pagrindinė veikėja? Ar man tik taip atrodo? I was free. Free to explore my world. Free to decide who I was going to be.
discover what Kai I kas was nors meant šnekės, pabandysim pažiūrėti į Ubisoft puslapį, gal gražiau atrodo. Čia biškai tokie kvadratiniai. Nu, ne kvadratiniai, bet tikrai tu matos biškai mažiau. Now Pandora is under attack again. Sveikinimai, kolega istorijos. Ačiū Mindaugai, sveikutis, ačiū Mimiriuka, kad esi. Sveikas Strazdai, sveiki visi I have a chebrytė. choice to make. I choose to protect my Ubisofto home. kanale geriau atrodo. Tuoj tas pristatymas baigs, peršoksim į Ubisofto kanalą. Tai čia RPG žaidimas, ne? Kiek metų po filmo praėjo? Taigi dabar tik pasirodė prieš kalėdas, antra dalis. Tada bus 3 ir 4 ir 5 netgi, man atrodo. I was a child of two worlds. I am no longer. I am Navi. Sveikučiai visi. Frontiers of Pandora avataras. Sivako. Hi there, everyone. I'm Jim Cameron, the creator of Avatar and Avatar: The Way of Water. Gerai, Cameronai mes. Ta prasme. Kodėl čia skirtingai rodo? Hi there, everyone. I'm Jim Cameron, the creator of Avatar Gerai. and Avatar: The Way Pasivėjo. of Water. Nu pabandom čia žiūrėti, gal čia In geriau bus. developing both of these Sakot films, gražiau čia. I set out to imagine another world, a world as rich and complex as our own. And we wanted the audience to feel as though they were really on Pandora, to dream with their eyes wide open, and to explore this world with our characters. And it's always been our vision to embrace technology to allow us to find new ways outside the cinema to immerse people in this world. Our friends at Ubisoft share the same ambition. O čia bus papildoma istorija, ar čia žaidimo, ta filmą atkopijuos, ar čia bus papildoma istorija, nesusijusi su bring a filmu. new corner of Pandora to life. So with Avatar: Frontiers of Pandora, our creative team at Lightstorm has been able to share their insights with Massive's talented team, who are experts in creating living, open worlds. Together, we'll be able to bring players to the Western frontier with new environments, new flora and fauna, Pixelinė new nesimato čia. characters, and an original Tai gerai. story that coexists with the events of the Avatar films. We can't wait for you to join this adventure, and we look forward to welcoming you back to the world of Avatar once again. Blemba, kas avatarą mėgsta, čia fainas gėjimas bus. Ir taip tikrai neblogai atrodys. Hello, everyone. My name is Dieter Dingfeld, and as E, the game director, Filas Spenceris, I'm mačiau, proud sėdėjo to be irgi. representing the team behind Avatar Gal tai Frontiers pačioje of vietoje čia yra, Pandora today. kur vakar buvo. And excited to share a sneak peek of what we've been working on. O, pirmas gameplayus. In this all-new story, you'll set out on a journey of discovery. Vieną excited jau to turim. unravel the mysteries of your past, learn what it means to be Navi, and explore new parts of Pandora on land or together with your trusted Banshee in the air. Our ambition is to create a playground where curiosity is rewarded. Tai galėsim ant žemės This lakstyti ir tangible skraidyti and tais padarais, highly o į immersive vandenį. first-person experience will allow you to closely connect to a beautiful open world. Šiaip Avataro tas pasaulis tikrai gražiai atrodo. Filme, tai ir žaidime gražiai atrodys. Natural agility to gain the upper hand. As the Navi say, Sivako, let's rise to the challenge on December 7th. Until then, Gruodžio 7 šiais metais. we're delighted to show you a glimpse of this Rimtai? adventure. So prepare to lose yourselves in the beauty and the danger Nu čia tai of the netikėtai. Western frontier. Thank you. Blemba, dar vienas geras gėjimas šiais metais. Prieš kalėdas. O šiais metais nebus dar vieno Avataro filmo, kitais metais bus. Čia nufilmuota ant Pleisteko 5 in-game engine plus cutscenai. Ne, nu gražiai atrodo, nes kaip jau. Avatar: Frontiers of Pandora, a first-person action-adventure game that invites you to explore the engaging world of Avatar in an immersive open-world experience. I'm Didi Dienfeld, game director, and I'm excited to reveal what's waiting for you on Pandora.
The story of our game begins when the RDA expands their operations to the western frontier. John Mercer, one of the leaders of the RDA, abducts you and other Na'vi children from your home to teach you the ways of humans, hoping to mold you and turn you against your own people. Na, istorija ta pati, netvaro žmogai į avatarų pasaulį, prisistato viską ir pizina avatarčiukus. Ir mums reikės prabūdus po 15 metų atsikovoti viską. You set out to take them down and look to secure the help of other Na'vi clans. Initially, you're perceived as an outsider, so you have to reconnect with your lost Na'vi heritage to gain their trust. Mūsiškiai avatarai manęs irgi nebeatpažįsta. You'll find your own path as you Užskaito discover mane what it kaip means to be įsibrovėlį. Na'vi. You'll Geras. explore new regions of Pandora, each with their own unique biomes. Ties prisitrinti draugelius prie The saviškių. Kinlaw Forest is a lush rainforest brimming with life and dense vegetation in the shade of awe-inspiring floating mountains. This is the Tai home of lūtos the senikai gerai Irrrrr, ir a clan tą of aš didelį peaceful reikia weavers who will guide you on your first hunt and on your first flight. The Irrrrr will show you the way to the rookery, where you can bond for life with your very own Ikram. The Ikram is a devoted companion that you can name, feed, and customize. Bliamba tie drakonai. Experiment with acrobatics Drakonai and kaip ten feel a vadina. rush of adrenaline as you dive from the sky and explore the open world of Pandora from the air. Kažin sunkiai jos bus If you prisijaukinti. travel Filme north, tai belia kaip you sunkiai get to buvo. the upper plains, Sveikas, Valad. an expansive grassland filled with contrasts and open Horizon views Zero Dawn as kopija. far as the eye can Baigta. see. The nomadic nepanašus. Seswa clan live here in symbiosis with gigantic beasts called Sakru. Earn the clan's trust, and they will teach you the art of riding Nuogastauja dire daugelis, matau, kad horses. trailerį gerai, jų beatrodo, bet And game, further kai išleidžia, tai the daug problemų mysterious būna. clouded forest, where hidden in the mist, nothing is as it Bet seems. gruodžio 7 pasirodys, būsim išsilgęs jau vėl. Here Gražių lives the vaizdų Kamatiri, po visų lietų a ir clan of žiemos healers prasidėjusios. with their own dark Rudeninių ir reasons to žieminių. stay Tai bus hidden. gražu tokį game pažaisti. RDA operations are threatening the balance of Pandora. They build facilities of all sizes to exploit resources at any cost, spreading devastating pollution. In the process, animals are hurt and poached. Tai čia žmonės resursus grobė, You'll need to stop per the šią aplinką RDA from man reikėjo ravaging your sustabdyti. home. And when you are ready, you will take the fight to them. As a child of two worlds, you can learn to master multiple combat styles. Kai žinia, bus kažkas panašus kaip Far Cry čia, tik avatarų skinas. Kaip galvoja? Kovos sistema. Traditional Na'vi weapons are versatile and precise. Kažkodėl tokia mintis You can dabar use the atėjo iš longbow kažkur. to hit long-range targets, or the staff sling to set up traps. For a more explosive approach, you can leverage your human training Reis iš to galo go for the paspausti blast X of an ir assault prisijaukins. rifle, Blemba, norėtų a iššūkį kažkokį. shotgun, or go bigger with the occasional rocket launcher. On foot, you can also rely on your incredible strength to take down AMP units. Above the clouds, your Ikran will help you in aerial combat against the RDA. Destroying RDA facilities Pasikartojančios will misijos have a greičiausiai bus kaip tangible visą impact laiką. on your Kaip world. Far Cry, ne? Sako. Gal, kas ten žino. With the pollution Ar removed, jie gali toliau pažengti ar Pandora nepamatysim. heals. You will be able to harvest the best quality material again and craft better gear and weapons. You will also find ingredients to cook and make meals to get stronger. Nuo save galėsim As you tobulintis. keep discovering what it truly means to become Na'vi, you'll improve your skills by connecting to Awa through the Tarshu plant and learn from the memories of your ancestors. Skill upgrades can improve many aspects of your character, such as your natural agility to move through the world, your stealth approach when hunting or fighting, or the Bet to handling sakoma of tai, your kad galėsim weapons save and mounts. tobulintis, valgydami. Avatar Miksuodami Frontiers kažkokius of maistus. Pandora Jau is a biškį skirsis nuo captivating Far Cry. action-adventure game designed to maximize the power of new-gen consoles and PC. You will be able to play the full story Ant senų campaign konsolių in nebus tik ant single-player naujų. or with a friend online in two-player co-op. We invite you to explore this world of wonder. Become Na'vi. Ne, blemba, Take vaizdai down tai the tikrai RDA gražus. to Sakykit, ką nori. protect Pandora. Gruodžio mėnesį, kai pasirodys. Pats gazas tokį ultimą parodyti, išleis tokį game.
Bus smagu paskraidyti su to. Padarais, tais padarais. Let's go, chat. Let's get it, baby. You have some fun Kodėl taip rodo krenovai, blem? Another gun? Kokiais bitreitais jūs čia streaminate savo parodą? Jubi. This feels great. Plaukia visi veidai. Oh my. Oh! The kill streak! I'm going crazy! I'm going X-Games mode! Should do it. Nupuolu, tai Maksas jau padaręs. Čia ne nuo manęs priklauso, bet Jubi tokį šūdą ištransliuoja kokybę. Tragiškai. Čia biškelį pravalas, ką? Kai negali normaliai streaminti. Oh my god, brother. Sveikas, Audrius Ikutis. Vakaras tik prasideda. Yeah, now I'm just Biškelį Jubi feilinas su streamingu, bet matysim, jau pagerinti. Oh, shit. Dude, this game's fun, man. This game's great. I made some critical damage. What about you? I'm so excited about this game in general. I mean, I love like the pacing of the game, though. I think like it all just works. You know what I'm saying? Koks šį geimas bus? X-Defiant. X-Defiant. Kaip čia taip? O dabar čia, kai rodo, čia gražiai rodo. No. Hello. My name is Mark Rubin, executive producer on X-Defiant. X-Defiant. What you just saw was a collection Okay. of live clips and reactions from players streaming our game during our closed beta test in April. And we've been absolutely overwhelmed by the amazing response to our game from players all over the world. Now, for us, community has really been the core of this game's development. And we've had 28 public tests so far, with the recent closed beta Jo, Jubi being mėgsta the daugiau largest, pašnekėti negu and of course, the first with Microsoft. no NDA. And throughout all of these tests, we've done our best to listen and respond to the feedback of players. Čia kaip CS šaudyklė So tokia bus. thank you so much to the more than 1.5 million players who have participated in those tests. 1,5 And the milijono žaidėjų countless dalyvavo testuose. creators and streamers who shared their footage and feedback about X-Defiant. Now we're ready to look towards the future. We are currently planning on launching later this summer. But before we do that, we will be holding another test to address some of the feedback from the closed beta. This open session will be available to everyone on PC, PS5, and Birželio Xbox 21, Series 23. X and S Open from testas June ant visų 21st platformų. to June 23rd. This is a short test, but we are opening it to everyone to get as much feedback as possible on our new netcode, our controller tuning, and of course, to stress out the servers as much as possible. Sakai, cininkai daugiau testuotojų negu žaidžiančių žaidėjai bus. Nu, kas ten žino? This is your chance. Reikia žiūrėti, kas But žaidė, let's paklaus, talk kaip sekėsi. Arba about patiems what's gonna pabandyti per happen testavimą. when we launch later this summer. We will start with a 6-week preseason that will have all of our Daugiau kas sako, launch kaip content. kodas panašus. 14 maps, 5 XBAM factions, sako, geras, jau 24 žaidžiu weapons, teste. Nu, va, tai geri much, much atsiliepimai. more. We then move into our 5 frakcijos, 5 year modai, one 24 content, ginklai. which is packed with some really Pirmais exciting metais content, 4 with 4 brand new frakcijos naujos, meta-changing 12 naujų factions, ginklų, 12 naujų each with žemėlapių. unique characters and skills, 12 new weapons, and 12 new maps. That's one new map every month. Kiekvieną All mėnesį po naują mapą inspired išleis. by Ubisoft's amazing worlds. And I think you may really be surprised at where we go. Year one is really going to have a lot of great gameplay content, all focused on creating a fun arcade FPS experience. And we are committed to staying true to our community and to strive to make X-Defiant the best place to compete and have fun. Now, it's been quite the journey to get to this Jo, point. mačiau, Davidukai, kad bus So thank nemokamas, you bus again crossplays, to all of the cross players progression that supported X-Defiant so far. tarp visų platformų. And for Tai tas tai everyone geras who hasn't yet dalykas. had the chance, Tai tokius visą laiką reikia we hope to daryti, see you iš in šaudyklius. games. Nu, kai daro tokius žaidimus. Thank you. Gerai, šitas bus tai didelis pliusas iš tikrųjų. O, Prince of Persia, kur matėm per Summer Game Festą. Senovinis Prince of Persia užturbintas. 2,5 grafika, šonas lenkanti.
Bet taip gerai padarytas. Aišku, nebus pats laukiamiausias gėjimas, bet tikrai atrodo neblogai. Bet čia šiaip cinematika rodo, tai gameplay'ui rodyti geriau. Gal da parodysiu. Tokie cinematika, nežinau, kam jie reikalingi iš tikrųjų. Geriau parodyti gameplay'ui su cutscene kokį. Nu, kad istorija gal kiek nežinai. Gal to gal. Princas irgi naujuviniai atrodo. Naujuvinė šukuosinė, šių laikų, šių laikiška. Gražus animacinis filmukas, kad mes norim gameplay'ų daugiau pamatyti. Žianuario 18. 24. Sausio 18-24 metų. Nesmagu. Hi everyone! It's so exciting to be with you today. About 30 years ago, in 1989, I discovered a great action-adventure game. Both challenging my skills tas senovinis respecting my Persia. cleverness. Ta, kur žaisdavau. It was Prince of Persia. I am Muniradi, game director of Prince of Persia, The Lost Crown. Time has come to open a new chapter and to journey in legendary Persia, in an era where the laws of mortals were ruled Remaster Prince of by the Persia laws laukia. of gods. Filmo footage. are Sargon, Tų senovinių ar... the youngest member of a squad of 7 elite warriors, the Immortals. One night, Prince Hassan, sole heir to the throne, is abducted and taken to her hostile and cursed land. Sveiki visi, kas hibridė, kas pasijungėte į streamuką. You and your brothers in arms Gero streamų are žiūrėjimo ir sent on a nepamirškite mission laiką to užmesti, save Prince Hassan. However, kad jau užsukote į assignment will svečius. cast you straight Nykšti to the viršų lion's den. po ekranų. And it is here that you, Sargon, and the whole kingdom must prepare to face the greatest threat of your lives. This is your story. In Mount Kaf, your destiny awaits. Nežinau, man tai žiauriai patikdavo, aš kai buvau atradęs Prince of Persia senais laikais pas draugą NPC ar pas Brataną, iš šono tas vaizdas buvo, man tai When belegai entering Mount patikdavo, Kaf, nedaug kur your galėjau mission žaisti. is clear. Find Prince Hassan and bring him back to Persepolis. Sunkus iš tikrųjų būdavo. However, Mount Kaf becomes a prison full of hostile inhabitants. Bet įdomu, ne, žaidimas 2,5 grafika, šonas lenkas, o cinematikus padaro Now normaliai separated from 3D. your lives, you discover a grand citadel full of mysteries, where time flows Ačiū Senolikai, ačiū, gero darbo tau. Paskui rašiuką pasiek, gal ką dar atrasiu. Ačiū Senolikai už pratesimą mumiriuko. Bet pasaulis tik gražiai atrodo, pasiekė. This is Vizualas tai semi-open geras. world that delivers new secrets as you find new powers. But to reach new areas, you have to smagiai master atrodo, skills chebra, and nesakykit. your sense of timing. A trademark Manau, of čia Prince of reikės Persia. biškų žydėti. Galima daug kartų During nukristi, this epic pavyzdžiui, journey, aš you galiu won't daug be the kartų only one nukristi. trapped in Mount Kaf. Goddess and blacksmith. Ir tas neturėtų brangiai kainuot kokį Some dwellers are willing 9 to help eurus. you, Kiam. while others are more reluctant. Kiek mane veikia nostalgija. Atiko neobjektyviai pasakoti apie šitą žaidimą. Subjektyviai. But Sargon is a swordsman like no Bram, other. jeigu kiam eurų mokėti pasirodymą dieną, nežinau kiekvienas, spėju. He is a fierce warrior. known for Jeigu being tuo metu tikrai nieko elusive, nebus ką žaisti ir būsiu ruthless, išėjęs and extremely žaidimus, skillful kuriuos on būsiu the pradėjęs. battlefield. Ir
galaksijos palaukti. Fueled by anger, Duot sodą he kokį. constantly puts his life on the line to perform Nežinau. devastating attacks. Priklauso nuo to, ką tuo metu ten žaisim ir kiek laiko bus. Time powers are back. But this time, Nemanau, ant telefoną galiu What the hell was that? not only in your hands. Baigtų krakinis, Face such 7 a eurų tikrai challenge, nekainuos. master a new side of these time powers, and defy gravity. By combining all these skills together, you can express your creativity to solve mankind's mysteries and Tai execute pasaulis nuolat brutal kintantis, combos vis kitokios. in epic combats. Vis kitokie vaizdai fone keičiasi aplinkos. Ir tikrai čia neblogai padirbėtos aplinkom. Man patinka. Darau Solės, sveikučiai visi, kas užsukote. Primenu, Prince of Persia sausio 18 dieną pasirodys sekančių metų 24 po naujako. And that's just a glimpse of what Prince of Persia The Lost Crown is all about. I'd like to thank Matrix, who composed the in-game music you are just listening to. And of course, O ant senų konsolių, ant naujų konsolių, at Ubisoft Montpellier. ant PC, Epic Store matau, ant Steam'e pradžio nebus. Epic Game Store pradžio tik bus. It releases on January 18, 2024 on all platforms. Thank you and enjoy the rest of the show. Steam'o nematau, kad būtų parašyta. Captain Laserhawk. Tai Shepardo zonas jau iškart man patinka. Hi. My name is Adi Shankar. I'm a TV and movie producer. You may know me from the Castlevania animated series on Netflix. Or one of my fan fiction shorts on YouTube. Kas čia bus? 7 years ago, I got a call from Ubisoft offering me the opportunity to adapt one of their very, very, very serious franchises into an anime. But instead, I came back to them with a crazy concept inspired by the mood of Far Cry 3 Blood Dragon. Yeah. This concept used Ubisoft's vast library of characters and remixed them into one delirious anime series that would become this love letter to the 90s. Or at least how I remember. Tai čia multiką kažkokį pristato. And to my absolute surprise, Ubisoft said no. Prie bairės. Just kidding. They said yes. That's why I'm up here. Come on. This is the story of how the first anime series by Ubisoft was born. Captain Laserhawk, a Blood Dragon remix. Anime This show serialas. is many things. It's violent. It's a dystopian fiction in the spirit of the works of Aldous Huxley. It's a spoof. It's a satire. It's dark comedy. It's a love story. And as a descendant of Indian mystics, I can tell you it's the most philosophically conscious show you've watched in a long time. The series was picked up by Netflix. It was animated by the renegade genius pirates at Bobby Pill's studio. And today, I'm very happy to announce that barring an apocalypse, which may happen, it will be released worldwide later this year.
And that's not all. I'm even more excited to share with you an action-packed, Easter egg-filled teaser trailer right now. Tai čia anime serialas bus. You want to be entertained? Don't change the channel. Čia muzonas geras tam serialui. Čia songokas, kam patinka, tas turi patikti irgi. Join the revolution. Let's do this. 23 metų rudenį. Netflix'e galėsite pasižiūrėti, kas norėsite. Na, gerai, rodykit game. O, Tom Clancy's The Division Resurgence. Tom Clancy's grafika man vis laik patiko. Gražiai atrodo. Ir anų geimų, ir šitą gerai atrodo. O, nepasisekė bachūrai. Čia multiplayer rodo. Aivarai, čia ne single. Tai kokie šarvai. Ta bachūra tai be šansų naimti. Kas jį nukėpė, kaip jis gyvena, kaip. Snaipo, tai kur tu iššovė per tokią šarvus, kaip jam petkai man įdomu. Man tai reikėtų to bachūro šarvų, jeigu žaisčiau. Bet kažkaip nuo snaipo dar apsisaugot. 4 prieš 4. Tai čia aš jūsų tą Ameriką. Čia amerikiečiam te darot šitą geimą. Tam tokią dainą uždėti. 10 valandų involvas ant Division 2 išleidęs. Ui, keli. Šį rudenį. Čia ant telefoną. Hey everyone. Yeah, super. It's an honor for us to be here with you today. We're home free. This is our song Skull and Bones. Tiek laiko dar čia rodėjai. Aš ant antro Division štuką 200 valandų. O galėsi telefonę žaisti, man darbį. Lagi, tu sakei, dirbti varai. O, žiūrėk, Skull and Bones. Tai dar neatšaukė. Negi datą pasakysit. Nepatikėsi. 24 metų parašys pavasarį. Sakiau, žmūtincininkas, nu, blelai dainuoja. Blemba, tėtis, prašom. Kas streame nebus patys kalti. Vairuot kaip ir darbas, kaip ir nes, Take my chances on the wind to loot and plunder scores.
Prema, čia jūs visą dainą tai pradainuos, aš galvoju, čia biškai intro kokį. Biškai patildam, gal mažiau kabinės. Galėtų neišleis Davidukas, sako. Mes prisisukam, hebra dainą, nes tikrai per daug dainuoja, tikrai užkilnis mane čia paskui. Palaukim, kol pradainuos, tada atsisuksim vėl gars. Kol biškai dar nieko nebūna, bet jeigu visą dainą dainuos, tai čia... Čia cinematikus rodo ištraukas, kad sinus iš to Skull and Bones. Rodykit gameplajumus, rodykit žalčėjų, nedainuokit dainas ir parodykit išleidimo datą. Išleidimo datos mums reikia. Kad mums nebūtų liūdna. Savo muzikos susimėsiu. Laivai tai tie įspūdingi atrodo. Bet jiem tokį game reikėjo po Black Flago 4 išleisti. 100 metų kūrė, 10 metų tokį game. Išleidimo data 2020 kažkelinti. Nepamatysite, aš... Spėkit, kada ar bus išleidimo... Tarkim, bus išleidimo data, to jau parodys. Ir kada jūs sakote, kad bus. O žiūrėk, closed beta yra. Yra closed beta, hebra. Rugpjūčio 25-28, bet išleidimo datos nėra. O, jau įdomiau, kad closed beta. Bet datos vis tiek išleidimo dar nerodė. Gerai, grįžtam. Ką čia rodo? Kodėl čia rodo dabar šitos visus game miksus? Tiesiog parodo, kad turi tokius game'us. Ir kažkada pasirodė jie. Taigi žaidėm su tais redučiais pernis, atsimenat? Ar dar kažkas žaidė jos? Ką mes betai dalyvavom kažkokiai su tais redučiais roller coaster? Ar jau pilną žaidimą žaidėm? Nebeatsimenu. Koks pravalas buvo? O, Riders Republic New Skate Add-on pasirodė. Pasirodys rugsėjo 26. Surėdinti. Kažkas įdomaus. Čia vakam žaidėms dar vienas. Savo mažylėms. 23 DLC kažkoks pasirodė. Nu gerai, užtek šiaip primiksavot kažkokių neiškumų mums. Normalių geimų parodykit dar. Mes dar ko laukiam? Žvaigždžių karų gameplėjus laukiam. Tai tas lenktynių turi žaidimas būti Crew 3. Not actual gameplay footage. Crew Motorfest. Bet ne gameplay'is yra. Bet ne gameplay'is. Ne gameplay'is. Assassino dar laukiam. Taip. Žvaigždžių karos Assassino ir Crew dabar rodo. Bet tai Ubisoft, kodėl jūs rodote tokius mus? Jeigu po to dar gameplay'ai tokį parodys 5 minučių, tada užskaitom. Jeigu ne, tada mes jau biškai asmeniškai pradėsim priimti jūsų tokius filmus. Sveiki, kas pasijungėt. Man daravo. Kaip reikia laiką užmetam, neužspauskite laikų kišeniai. Kaip vakar per Microsoft'ą buvo visas gameplay arba in-game engine filmuota Šiandieną Žiūrim.
Jubi nefeilinkit. You only get what you give. I'm running up to the day that I did. Kada pasirodys data, gameplay. Reikia gameplayaus ir datos. Ir kada beta kokia dar. Prieš tai pasibandyti. Ką pirkti nereikėjo. Thank you. Thank you, guys. Thank you, everyone. 5 years ago, the Crew 2 took off. Now, each month, millions of thrill seekers, just like you, are enjoying, playing, eager to see what's next. I am Stéphane Bellet, creative director of the Crew. Thanks. Hey. Today, at last, it is my pleasure to introduce the future of the Crew, Motorfest, our own new take on the action-driving genre, a celebration for car lovers to share and experience car culture fantasy on the beautiful island of Oahu in Hawaii. No matter how you enjoy cars and driving, on your own or with your crew, Motorfest has something for everyone. Motorfest, your portal to a medley of high-octane experiences. You choose how you like to have fun with your cars. This is what Motorfest playlists are all about. Pavyzdžiui, dabar šneka jisai pasakoja, bet nieko konkretaus nėra pasakyti. Apie orą šneka. Bendrinė kalba šneka. Yeah. Dive into the legacy of the world's most influential automakers. O gameplay'as. Bet tu sakai, kas bus žaidime dar, kokių pavyzdžių duok. Ką ten tobulinti, netobulinti trasos automobiliai. Detalių pasakoti. Japanese style. Čia gražiai atrodo. Neoninės gatvės. Unleash the cutting-edge power of electric supercars. Elektriniai superautomobiliai. Tokių netgi jau yra. And this is just a taste. For the first time ever, we leave the US mainland behind. Our festival has landed in one of the most breathtaking and vibrant places on Earth, Oahu. Let's find out why Oahu is the perfect playground for driving fun. Race through the city street of Honolulu. Barrel up. Havajuose lenktyniausim šį kartą, ne Amerikoje. Aplinkos tai gražios bus. Apiplėši dar vieną banką. Malačius. Ačiū Raimiui už dvojaką europietiško, ačiū labai už palaikymą. Ačiū Raimiui, respect man. Ačiū. A unique playground like this calls for a profusion of vehicles. Choose and customize your ride with one of the Jo, vairavimą aš irgi esu bandęs, dabar nežinau, kurį pirmą ar antrą, ar abudu. Vairavimas biškis keistai, teisingai senolgiam. Present and future. Recognize the latest from Lamborghini? I think so, yeah. I know. Automobilių tačkų tai su originaliais brandais tai gerų yra. To get behind the wheel of this beauty. Hey, some of you have spent a lot of energy building the perfect vehicle collection in the Crew 2. In a few weeks, you will be able to import your vehicle collection into the Crew Motorfest for free. Thanks. Ta prasme, iš praeitų žaidimų galėsim importuoti savo tačkas. So stay tuned for more news about the collection import and our complete festival program later this month during our summer showcase. Since the beginning of the year, thousands of players have tested the game and given us priceless feedback through the Insider program.
Join the party. Register now for close beta and share with the world Close beta your Liepos experience 21-23. in July. From the entire team at Ubisoft Ivory Tower, mahalo. Thank you. Blemba, taip apie geimą niekur nepasakė. Epitetais, šneka kažkokiais būdvardžiais, epitetais ir viskas. Kas konkrečiai, kiek taškų, kokie ten trasos kokius. Nu gerai, Havajus, žinom, kad Havajus vyks. Šiek tiek gameplay'os parodė, bet minimaliai. O dabar Engine 4K footage. Na, biškai geriau. Kokios trasos, modifikacijos, automobilių kiekiai, režimai. Konkrečiai apie geimą šneka, kebra. Jeigu jau šnekat. Jie pirmose dalyse sušikė geimą su tais šudinais lėktuvais, kateriais. Tai gal biški rimčiau bus susikoncentruota į vairavimą. Transinologį tau fūros reikėtų, žaidime. Reikės nekad toks ir žaidimas bus, išeina TDU ir turėtų šitą suvalgyti. TDU? Kas tas TDU? Forza Motorsportas taigi išeis. O kas tas TDU? Nu jo, Forza tikrai neša su aplinkom ir kur vyks. Test Drive Unlimited. Ja, man neatsimenu tokį. Bet kai, ne fūras, bet kai stabdžius gazą į rankinį trauko visiškai neaišku, ką mašina darys, tai paliavo iš vis. Assassin's Creed Nexus VR. Nu va, Assassinas prasideda. Bet dabar VR'as. Blemba, gal visai smagiai būtų tokį VR'ą pažaisti. Bet čia tipo po kambarį, tai reikėtų aktyviai dar skaitis. Kaip tas valdymas tokio žaidimo būtų? O kuris čia VR'as yra? Čia ant Pisteko ar čia... Čia ne Pistekas, bet čia NPC. Meta Quest. Okay. Meta Quest. Vėl pasakos. Blembai su savo pasakojimais. Ateina ir aš suprašiu, kad papasako nors konkrečiai, bet jie apie nieką pašneka. Paminė daug kartų žaidimą ir būdvardžių sakiau. Coming to MetaQuest this holiday, Assassin's Creed Nexus will push the boundaries of VR and let you become the assassin. You will feel what it means to parkour, fight, and be stealthy in new memories from 3 legendary assassins. Ezio, Sandra, and Connor. I cannot wait to see our players feel the thrill of virtual reality in the Assassin's Creed universe. But there is more. Nexus is not the only game that will offer new ways to play Assassin's Creed. Assassin's Creed Codename Jade is our first open-world RPG game on mobile. It will take you to ancient China in a time of intrigue and mystery. In this brand new adventure, you experience the iconic Assassin's Creed gameplay for free, anywhere, anytime. I am glad to announce that you can register now for the upcoming beta. Here's a glimpse of what you can expect. Ant telefono irgi betas buvo. Ar aš netaip supratau?
Legacy. O šitas ant mobiliakų bus? It's honoring those that came before us, learning from their triumphs and mistakes, to illuminate and hold their stories to the light for all to see. That inheritance of knowledge helps to guide and shape our future. Now it's your turn to build on those foundations and rise to even greater heights, to step out of the shadows and into a vast world, to make your own legacy. Work in progress doesn't represent final product. Netgi mobiliako game negali parodyti gintėjus. Tai čia kavas. Kūrė liudiuką eini, taigi būnam iki galo. Nėra taip ir blogai. Summer Game Fest blogiau gal buvo. Jis pradeda, jau einu, sako. Što paisiu. Sėsk ant sofos ir žiūrėk. Kaip ant telefonų dar betus būna? Pirmą kartą girdžiu. Rimtai? O Assassin's Creed Mirage'as. We've all been waiting for this moment. Assassin's Creed Mirage is a very special game, designed as an homage to the first titles of the series that many of us fell in love with. Coming October 12th, Assassin's Creed Mirage takes the franchise back to its roots. Sarah, our narrative director for the game, will come on stage to tell you more about Basim and his journey. But before that, let's watch our story trailer. Story trailer. Gameplay rodykit. We wanna see gameplay. Bitte, bitte. Man tai geriausias Assassinas Black Flag'as buvo. Aišku, aš jo nepabaigiau, bet vienas tų, kur žaidžiau Black Flag'as įdomiausias. Esu sakęs, prieš 159 kartus. Čia tipo bus panašus mechanikos stilistika kaip pirmoji Assassinų ir trukmės. Fulath, tell Basim the story of the feather. Our tradition of the feather comes from Egypt. The feathers of the heron were dipped in the blood of the targets. The feathers formed Aš įspausti, jeigu nulygintas gameplay, tai per parodą nebereik rasti. Who we can be. The Order has held dominion over men and their empires for centuries. Strike quickly and end this. Energička biškai parūkų, man atrodo, iš balsų sprendžia. Serve without complaint. Who is she to tell you when to strike? Everything you do serves the hidden ones. That is a strange kind of freedom. Unity irgi esu žaidęs Valhalla biškai. Dar kažkokį. You are not the first to walk the shadows broken. O Unity prancūzai buvo, ne? Pain into the brotherhood. We are messengers of justice, and not the final judges. Tokį balsą padaro, tik stipri moteris parūkyta tik. Have you not wondered at your nature? Spalio 12 dieną. Nu, sakykit, hebrytė, ko norit. Šis ruduo tikrai turės geimų iš ko pasirinkti. Visiems stiliams. Visiems stiliams bus. What does it mean to be free? What must be sacrificed in the quest for freedom and justice the hidden ones fiercely pursue? O kaip jie tos tekstus atsimena? Jie neskaito dabar tekstų. How can you find your path and fulfill your destiny when you don't know who you really are? As he grows from street thief to master assassin, Basim thinks he has found a sense of purpose as a hidden one, working in the dark to serve the light. But his nightmarish visions keep haunting him,
leading to more questions with no answer. In Baghdad, seeking the truth comes with a price. The capital of the Abbasid Empire, one of the richest, most diverse, and most advanced cities in the world, is at a turning point of its history. Unrest is growing, seeding a revolution against corruption and arbitrary justice, an uprising that will turn the tides of history and change the lives of everyone. Childhood friends, fellow hidden ones, as well as newly formed allies and enemies will shape Basim's adventure. But his horrific visions are the face of a struggle that he can only handle alone. There is a lot to look forward to in Assassin's Creed Mirage, and the best way to make you understand our unique back-to-the-roots experience is to show you the game. In the following gameplay walkthrough, we meet Basim right after the assassination of his first main target, as he reports back to Roshan in Harbiya's assassin bureau. Enjoy! Blemą, iš tokio nemažą tekstą vis tiek reikia išmokti. Nežinau, seniai kaip tekstą reikia išmokti. In-game 4K capture. Nu, smagu, at last. A little bit of gameplay. Persia. Opa. Aš kai buvau nežaidęs to asasino dar senais laikais ir kai pamačiau pirmą ar gameplay ar kažką, buvo blemba, kaip tenais jie išsilaiko, taip bėga tom sienom tenais. Lipa sienom, bėga kraštais visokiais karstosi, nes per larą taip lengvai nepalakstysi. Aš turiu omeny per tos senus larą, tai aš senais laro žaidimus negidėjau. O paskui, kai pabandžiau pats asasiną žaisti, taip blemba, čia bėgi ir viskas visiem. Nesvarbu, jums sieną prieš akis, jis tada vieni ant žemės bėgo, į sieną bėgo. Aš ne vertėjas, Gyti, aš vedėjas. Reikia vertėjas atskirai. Damage planas gerai verčia, o damage reikia pasikviesti, galės išversti. Samdy damage planą reikia, aš komentuosiu damage išversti. Alhamdulillah. Alhamdulillah. O kaip tas Basimas iš Valhalos atsirado Persijoje iš jūsų? Kas galima pasakyti? Alhamdulillah. Iš Skandinavijos iki Persijos, kokiais reikalais? We should only hope. There's still much work to do. While our focus was on Al-Ghul, Fulaf quietly scouted the city Arba atvirkščiai iš Persijos Skandinavijos. I have found dwellings in 3 districts that are most unassuming. Abid and Rebecca have arrived from Alamut and set off to Al-Abbasiyah and Karh. Ačiū Basimo prieš I will make my way to Sharqiya shortly. Reiškia, jis nemirs, jeigu Valhalą. Bus laiminga pabaiga, veselė baigsis. Corruption is as common as the arid air. See Abu Ja'far about some things he's been working on. Then come find us. Have a look, Basim. I may have something that is of interest to you. Ginklų biškelį paduos. Tobulinimasis. Blow dart. Resourceful as always. My thanks, Abu Ja'far. Tu negalvok, Basimai, šitą už dyką gausi susimokėti. Kas šį per 2 kartus? Čia turėjo būti Valhalos DLC perauga į full game. Ką žiūrėjom, Davidai. This is the place. What do you see, Enkidu? Tai vis tiek, aišku, bus Kregana nepatenkinti. Vieni nori naujų, kaip ir praeitas, kad toks pat būtų, kiti senų. Visiems neįtiks. Kaip ir per streamą, vieni nori, kad fulį žaišiu, kiti, kad kašį. Ne vieniems neįtinka.
Kiti preorderį pasidarė rimtai. Gal dar kas nors preorderį turit pasidarė? Act as usual. That guard who likes me said she and Ali's followers are trying to overthrow the prince. What madness! They will surely fail. Kaip tai, senikai? Tai tu fulėgi norėjai, o Davidukas, kad ką šižiš? Ant kokios platformos Kebra preordinot, arba ant kokios žaisti Asasiną? Aš jeigu žaisiu, tai NPC. Arba pleisteko. Tenka. Ant pleisteko šiais pausteris. Arminas preorderino ir visos man dalis patinka. Aidas. Davidas ant pleisteko. Radus ant PC, Aivras ant telefono, Gameris Xbox'as, GameX'as Pleistekas, Midvolvas Pleistekas, Didas Pleistekas, Juko Box'as, Reitas. Žiūrėk, ant Pleisteko daug kas. Didžioji daugau matau. Survey the area, Enkidu. Karolis jau senokai periodinės ant PC. There is my target. O ir piesiukai pasipylė. Nikas sako, už tracoką paimsiu, kai kaina nukris. Pala, kada spalio 12 pasirodys. Blemba, čia reikės jau žaidimų kalendorius daryti, pažiūrėti, kada kas pasirodo. Čia nuo rugsėjo iki naujako reikia atostogas pasimti. Puską žaisti. Žiūrėk, geras. Triple kill gali padaryti. Čia 3 daugiausiai ar daugiau galima? Čia geras toks ką? Susižymi, bats. Visai įdomi. Aišku, pradžiai nebus turbūt to finto reiks nesidaryti. Bet tai gerai gameplayų rodo, Hebra. Gameplayus, čia yra gameplayus. Nors vieną. Dar žvaigždžių karų gameplayų parodys. Per kovozikų zonas dar keičiasi. Geras. O buvo praeitam logalai per kovos, kad muzika buvo kintanti nuo veiksmo. Come on. Bet man tą veiksmą buvo nukopijavęs, sakai. Leduk sako, galėsiu aš visus tyliai čia kelinti. Ir visus kūnus dar suslėpti. Jo, gaila, kad čia puzleko iš tikrųjų nėra. Teisingai. Assassin's Creed Mirage. Jau spalio 12 dieną. O kas pasidarys preorderį, greičiausiai galėsite anksčiau žaisti kokią savaitę, ne? Nu, gražus gameplayus, gražus. Ei, kodėl šiapas išėjo? O kur Star Wars'ų gameplayus? Hello everyone. So first, I want to start by saying thank you to all gamers all around the world. Kur Star Wars'ų gameplayus? Jis sakė vakar, kad bus šiandien. It's thanks to you that we are here today. Ką varsyti? You are at the heart of everything we do. And to all Ubisoft teams around the world as well, I would like to say a big thank you. Plokit. Gerai, gražiai parodyta scena, gameplayai vieną parodė gerai. Ne, gerų geimų parodė. Tikrai ir Ubisofto fanų daugam patinka jūsų geimai. Your talent and passion Avataras, are at the foundation of this fantastic lineup. So I hope you are all excited to explore the amazing playground you have seen today.
At Ubisoft, we are creators of worlds. We are also proud Should to poster partner with buyers. some of the biggest names in entertainment to create original stories in beloved universes. Now, I am very happy to welcome Julian from Sveiki visi, kas Ubisoft susukote streamuką, vyksta Ubisofto parodėlė. Čia turbūt jau link po biškį per vidurį persiuntom, gali pabaigą einam, bet jeigu užsukote laikų, užmėskit, dar nesibaigė. Julian? Ką tik asasiną žiūrėjom. Star Wars, pagaliau! Fucking hell, into your face, baby! Calm down. Do you want to see gameplay or not? Na, aišku, noriu rodyti. Nepasakok, iškart jum gameplayui. Let's get to the gameplay. O čia tai bachūras. Star Wars Outlaws takes place in a time of great civil unrest across the galaxy. For some, Kaip reikia, laikai. Kol rodys gameplayui, turim 100 laikų surinkti. Sumetam laikus, spaudžiam, hop. is a time of opportunity. Arba nebus gameplayų, sakė, jeigu 100 laikų nesurinkam. Kay Vess and her companion Nyx fight for survival every single day, relying on their skills and resourcefulness. Vis tiek kalba, sakė, rodys gameplay. As they struggle to make ends meet, Kay and Nyx dream of the day that they will finally be free. But while seeking this freedom, Kay unexpectedly becomes one of the galaxy's most wanted. So to free herself from the bounty that follows her, Kay will need to pull off one of the greatest heists the Outer Rim has ever seen. As they navigate the underworld, caught between criminal syndicates and vicious, ruthless villains, Kay and Nyx will manage their reputation by taking on risky contracts and navigating complex relationships, all whilst avoiding oppressive imperial rule. Kay and Nyx's journey will take them across the galaxy through stunning. Bet irgi apie tai šneka, sakyk, bus tiek planetų, tokie priešai, toks veiksmas, ginklai, tobulinimas, konkretumą, hebra, konkretumas, taip, iš tušių pildi į keurą. And amberine canyons. Carved into Tashara's striking landscape, the city of Miragana serves as a central hive of scum and villainy. Zdarova, sveikučiai visi, kas susukot ką tik, laiką sumetam. Reikia 5 laikų iki gameplay'us. Sakė, šnekės, kol nebus 100 laikų. Belė kaip gerai laikausi, hebra. Gero lečiu. Saulėnis zdarova. Or cold, hard credits. This presents an abundance of opportunities and dangers for a young, ambitious scoundrel like Kay. On behalf of Massive in Sweden, along with Ubisoft, Annecy, Barcelona, Bucharest, Chengdu, Milan, Montpellier, Paris, Shanghai, Toronto, and our amazing team at Lucasfilm Games, it's our privilege to present to you this first ever look at Star Wars Outlaws gameplay. Gameplay'us pareina, viskas. Все? If you're willing to take the risk, the galaxy is full of opportunity. Thank you. O, ašgi sakiau jums, 100 laikų gameplay. Nepameluočiau jums. Nu, susikupėm dabar. Šiurpuliukai, pareina. Work in progress doesn't represent all quality. Mūsų augintinis. Tas su juo ką nors irgi galėsi daryti? Ar jis taip maišysis? Good boy. I want that fighter
Vizualas grafika gerai atrodo. Užskaitau. Let's go get paid. That worked. Rankos nesusilaužė. LB pistikas, RB. Ta gyvūną gali valyti, aš kaip matau, nes RB mygtukas yra dešinėje pačioje. Čia su jo kaip per Far Cry'ų 6 jaučiu galėjau užpulti. Nix. Ja, žiūrėk, varys dabar tas. Ai, ne, distracting galės. Hit that button. Bet galės ir mygtukus paspausti. Nice one. Hang on tight, little buddy. Rama gražiai atrodo aplinkas, man patinka. Man vizualas grafika gerai, užskaitau tinka. Aš kaip suprantu, čia atviras pasaulis bus. I was just Susikimus. Okay, we'll figure this out. Shield. Kitą galėsim pramušti ir suturbinti kaip nors. Ar tik iš artimos kovos. Hey, Nick! Fetch! Ir tau gyvūnas tą šautuvą galės neskirim, tai? This is getting bad. Ar man taip tik atrodo? Let's try this out. Kaip sako, varyk paim kažką. Ai, tai atnešė ginklą, rimtai, žiūrėk. Šinšila gali ginklus atnešti. Tai netokį ir bevertė, ką? I think that went pretty well, right? Paidom. Jam tie garsai visi. These guys don't quit. Smagus bus palakstymas, ką? Hang on. Nitro. Gali šaulyti ir skraidydamas, žiūrėk, laiką gali biškai sustabdyti. Ai, du gali pasižymėti. Įdomu, įdomu. Kažkoks naujas nurodas dar papildomas. ND5, I got the package. Where are you? Waiting for you in Jauntus Hope. Were you seen? I said I got it. What else matters? Should I assume we won't be working for the Pikes anytime soon? Well, they'll probably forgive me. Comforting. Tai kaip tu Mindaugai lazerį yra tik per Star Wars, tokių ginklų nėra. There's Jauntus Hope. We made it, Nix. Vairavimas cininkas sako, kaip iš Ubisoft visų, sakai cinikai, tokiu bus prastas. Kokių tik padarų čia nėra. Aišku, į tą barą, kaip visą laiką užsaksim. Ten pastoja mušas. Hey, Andy. You're late, Kay. Donka's waiting. What? Are you worried? No. Okay. No, but you Troy. What? Be careful. Donka's a broker, not a friend. She can't be trusted. Who can out here? See you back at the ship. Dar kosmose gameplay'į parodykit, suskraidančių tuo laivu. Kokį Mandalorianą dar galėtume tik išti. Round 2 and I still like my odds. K-Vess. Back already. I told you she's fresh, but she's good. Who's this? Just a friend. Join us. Ta muzika fone blemba gerai skamba. Job was more complicated than you said, Danka. You lived.
Hey, these aren't toys. Tas padariukas man irgi patinka. They're investments. Wait. We haven't met. Don't really know many of you. Stealing illegal contraband, running with syndicates. I could say you're a threat to the Empire. But I won't have to, if you're smart. Thanks, but I'm smart enough to get myself out of trouble. You pay the tax just like everyone else. Whoa, kid, let's just relax. Blemba, kai man patinka ta foninė muzika šiandien. Maybe. Kai tinka. Ar man rydus balsas su paska buvo? O, sidėrom kreditu. All troopers, we have reports of a fugitive in Jaunter's Hope. Move to apprehend. That Imperial announcement wouldn't be about you, would it? Mūsų ieško, wanted. I told you not to trust her. Not the first time we've outrun the Empire. Dabar į kosmosą, dar kosmosą gameplay parodyk ir būsim patenkinti. We need to leave. Yeah, no kidding. Man tai smagiai atrodo games. O jeigu Starfieldą reikėtų rinktis ir Star Warsus, tai aš Star Warsus rinkčiausi. Are we good? Nothing on the sensors yet. Turbūt daugelis su manim nesutiksite, ne, ypač Krakenas. Anybody on the sensors now? Vovo, ir kovas. Cosmosą, kaip ir norėjau. Got one. I feel inclined to remind you that we should shake the Empire quickly. Šaudymo garsai Thanks, I'm originalus. working on it. ND, get us out of here. Spooling hyperdrive. Let's jump. We made it. Questas įvykdytas. Perėjimai tie tarp scenų irgi kaip ir filmus senuosius. Hey. Got your new toy. So, where do we go next? Anywhere we want. Nežinau, man tai žiūri fainai to. Dar tas aparatas yra. Geras. Ir su tais nečiau. Nežinau, man patinka. Man patinka. Užskaitau. Gaila, kad kitais metais pasirodys nečiai. Galim paploti. Coming 24. Kažkaip tikiuosi pavasarį, kad bus, net nežinau, būs matyti. Priklausys nuo to turbūt kaip su kitais geimus. Nu geras, užskaitau parodą. Vakarystė gal geresnė buvo, bet šitą irgi tikrai gera. 8
Aštuntuką riebų rašau. Už paskutinius 2 geimus. Ir avataras gerai atrodė, tik kai ten streaminam šį prastai mažais bitreitais. Avataras geras, Miražas geras, Star Wars tai superiniai. Fantastika. I like. 2 parodėlės išėlės cool geros. O čia žiūrėkit, tai gerai šitą kamerą rodo ryškiai, gražiai. O kitos kameros ir tai, ką jie streamino, tas gameplėjus kai kurios, tai blemba. Streamo režisierius biškelis speidina. Kiek parodėlį rašot? Aš 8 riebų rašau. Man patiko. Gal ne 9, nežinau. Dėdė Paulius 9, Aidas 8, Juk 8, Pamafutas 7, Ajatas 7, Dudukas 5,5. Karolis iki pasimatymo, seniai biškai pavargęs. Ilsėkis tada, Gamexas 8,5, Strazdas 9. Aivaras 8, Andriukas M7, buvo geriau nei Pleisteko. Ne, Pleisteko irgi gerai buvo, nes kai sugeitis 9 riebus, Oro 6, jo avataras Mirror Star Wars, o kiti šiaip savo. Timuksas 8, šis posteris, kokius 7-8 po žaidimų. Kaip imčiau, tik parodė, ko tikėtis. Audrius 9, Paulius 9, vien dėl Star Warsų. Egis Bam 9, Šaras 7, Ernestas 7 už Asasiną. Užaugęs Činčila. Linkus, dėdė Pauliu, pam. Gerai, Hebrytė, klausimas. Ką imtumėte? Žinau, kad skirtingų žanrų žaidimai Starfieldą ar Star Wars'ų šitą? Kokį, jeigu sakytų, yra 2 geimai, abudu kainuoja tiek pat, kokį perkat? Ten. Vienodas kainas. Hi, my name is Umberly Gonzalez and I play K-Vess in Star Wars Outlaws. Ar Star Wars'ą? K-Vess is a thief. She's a scoundrel. She's really good at sneaking around. You know, she's charming and she'll like talk to you, but she's always sneaking on your things. She isn't perfect at it, but Starfieldas, Star Wars'ai. Starfieldas, Star Wars'ai. Starfieldas, Star Wars'ai. Star Wars'ai, Starfieldas, Star Wars'ai. 50-50, man atrodo. That's when she starts to really realize, I kind of like this underworld business. I kind of like this world, and she's trying to thrive on it. She has to survive because nobody else will save her unless it's her. The only person that she has is her companion, Nyx. They're not even human, but that is the closest thing she has to feeling a part of something in the world. I also think that Nyx, in a lot of ways, is kind of an extension of Kay, both in a gameplay sense or a story sense, you know. In gameplay, she allows Kay to do things she never thought possible. And in the story, it's also a way for Kay to kind of sense when something's off or see an opportunity. Really, they're completely I love that relationship. I'm so excited for people to meet Nyx. Ar kol prabalsuosite, tada ką čia dar galim rezimuoti? Ką sužinojome, kad avataras pasirodys gruodžio 7 dieną šių metų XDefiant betuškė buvo, beveik kiek daug žmonių buvo betuškiai. Uždaroji, sakė, geri atsiliepimai, bent jau keletas žmonių irgi buvo užsukę į streamą, sakė, visai geras. Prince of Persia, sausio 17-24 metų, tai yra po naujako pasirodys. Tai irgi toksai visai nieko, jeigu ten kokį 3 eurų kainuotų, tai jaučiu galėtume imti iš karto, bet greičiausiai kainuos kokį kem. Tam gal netgi. Primenantis senuosius Prince of Persia užturbintas, su spalvom ir judesiuku toks aktyvus baisiai. Vieną multiką pristatė Captain Laserhawk, čia ne mums, bet Netflix'e galėsite pažiūrėti. Tom Clancy's The Division ant mobiliakų rudenį pasirodys. Rugsėjo 23. Skull and Bones beta vėl galėsite sudalyvauti vasaros pabaigoje, bet datos taip ir neparodė. Tai aš galvoju, kad jau dabar šį kartą tikrai parodys, bet nei gameplayaus neparodė normaliai, nei datos. Tai ten vėl nežino, kaip bus to game vėliau. Pasirodys ar ne, bet betuškė bus. The Crew Motorsport
Irgi bus uždaras ir atviras testavimas, datos irgi neparodė dar mums. Biškelį gameplay'o tiesą parodė, visai aplinkos gražios buvo, bet greičiausiai su vairavimu bus problemos, nes dažnai visą laiką pas Ubisoftą būna problemos su vairavimais. Galėjo tą mechaniką pataisyti ir visai kitas lygis būtų. Assassiną VR parodė, gruodžio 23 pasirodys. Paskui Assassiną ant mobilių renginių irgi testavimas bus, net nežinau, kad būna ant mobiliakų žaidimus irgi beta testavimai. Mobiliakų mus negėjimas. Paskui prie pabaigos jau Assassin's Creed Mirror spalio 12 dieną pasirodys. Miražas tai irgi visai gerai atrodė, įdomi taip. Ypač man tas patiko, kur gali 3 priešinius pasižymėti ir staigiai sulakstyti, tyliai nukilinti. Ir ant pačio finalo, kaip o dabar matome Star Wars'ai. Geriausias mano žaidimas iš šitos parodėlės, kurio aš laukiu, kuris pasirodys kitais metais, 24-ais, bet nebuvo parašyta ten rudenį, pavasarį ar kas. Tai bus matyti, kada jis nepasirodys. Greičiausiai priklausys gal kaip bus ar nebus daugiau žaidimų nusuota kitiems metams ir gal galės paslinkti tą datą iš pavasario, rudenį ir panašiai. Ar jie dar patys tiksliai nežino ir priklausys gal nuo kūrimo eigos. Tai va, toks buvo Ubisoft renginukas. Star Wars, žiūrėkit, PM 2%, Starfieldas KM 8, 50-50, 62 žmonės pabalsavo. Turime ir tos stovyklos atstovų. Žvejys aš visus išbandysiu. Dėlė Paulius pažymėjau, kad The Crew Prince of Persia, Assassininas ir Creedas. Tai yra Assassin's Creedas ir Star Wars. Andriukas, AD, o kodėl Assassin's Creed Mirror iš pradžių rodė Kiniją, o paskui gameplay vyko Indijoje, ką aš ten praleidau. Kinijoje rodė? Rodė Kinijos Assassinas. Outlaws. Hello and welcome to the Star Wars Outlaws official gameplay walkthrough breakdown. I'm Chastity Vicencio with Ubisoft News, and I'm joined by narrative director Naveed Kavari, creative director Julian Garrity, and game director Matthias Carlson, who are going to give us more information about what we saw in the gameplay walkthrough. Labai gerai, dar galim čia pabūti. Here we go. And this is our first ever introduction to Nyx. Nyx is a Merkal, a rare and exotic creature whose home planet still remains a mystery. He's got a very curious personality. Kraken sako, na matai, Starfield Bethesda's geimas, visi pasilgė Skyrimo, Fallouto, tai gauna, tai tik kosmosas, todėl laukia labiau. Šitas tai smagiai atrodo, bet nemanau, kad visą perlošiu. Na, pažiūrėsim Kraken. And here we have Kay. First introduction to a brand new scoundrel in this galaxy. Kay is a young thief who's found herself on the moon of Tashara, which is a hive of underworld activity. She's picked up a high-risk job. Ar galėsim X Defiant pasišaudyti? Nežinau, gal galėsim pabandyti. Why not? Bet ten slapstysis nuo manęs, bijosi vėl, kaip visą laiką. One of the syndicates that we'll be tangling with in Star Wars Outlaws. And the pikes here are Karolis, Assassin's Creed Mirror turėjo išeiti, jei neklystų praeitą pavasarį, bet va, kiek nukėlė, visko gali būti su Star Wars'ais. Net dėl to sakau, kad nerašo, tai dar neaišku kada. Gal ir rudenį pasirodys, gal pavasarį, o gal 25 metais. Nyx is a whole bag of tricks in and of himself. You saw him push that button from a distance. He can distract guards. He can attack on command. He can help you with puzzles. He can help you discover secrets as well. Tai ir puzzliakų bus. Wow, hibridai, girdėt, ką sakė? Tas padaras gali puzzle padėti spręsti. Tai bus ir puzzliakų. Dar labiau laukiu dabar šitą geimą. Ernestas, sveiki, po kelionės per visą Lietuvą pasileidau streamą ir tiesiai į dušą. Išgirdau savo vardą, tai negalėjau nusipraust normaliai. So when Hope came in the beginning of the game, she knows her way around the blaster. It's not necessarily her first option or primary tool to solve a problem or a situation.
However, as we progress through the game and its many ever more dangerous situations, both K and the blaster itself will evolve and improve. And you will soon find it to be a central and very versatile tool for more than just directly taking out enemies. Okay, we'll figure this out. Jo, atsipaudimus, darysim, ačiū 100 laikų hibrytė, ačiū labai. This blaster has a lot of modules that you can discover, upgrade. Juk sakiau, Laros stilius kažkiek yra, ką tu žiūri apžvalgą ar špygą ant ekrano. 2 špygas, vieną tavo, vieną savo. Tai tu ausinį irgi tas patiks. So here I think we have a very good example of the type of role Nix can play even in something like a full-on firefight where... Blemba geras, kad tas Nixas padarėlis gali atnešti ginklus. Šoviniai, jeigu baigėsi, skaityk. Arba geresnį šauto, jis tas nuvaro paima. Geras. Neris nugaros skauda žiūrėti. Neverkit, gerai, dėl tas nugaros dar užpakalį iškelsiu virš. So ever since we kicked off this project in collaboration with Lucasfilm Games, one of the things that they were passionate about, of course, is authenticity. One of the things Vakar matėsi myslės ir judėjimas, tas paslėpusi, jau čia didelis pliusas žaidimams. And one of the biggest things was this moon, Toshara. And Toshara we developed working very closely with Lucasfilm. Everything from its vegetation to the wildlife to its deep, rich culture. Pasakytų, o šaunuolis Giedriukas padaro 10 spaudimų. Ne, dabar jis išderk mane. Mano pastangas, aš jau visas paskutinės sukaupęs jėgas darau. Blemba, dabar negaliu daryti. Įdomu, ką čia pasako. K is a capable and daring person, and we reflect that in gameplay with you having access to a wide range of actions and abilities, ever growing, of course, as you play through the game, ranging from stealth to full-on firefights. So as we saw here, driving your speeder of full speed ahead under fire from enemies. We said if we can make the player think. Jo, dėl to yra, man kažkaip irgi per Fakrajos arklį atsiminiau, kad nelabai tenais man patiko. Kay's reputation with the syndicates will play a big role in how she approaches her journey, whether it's the Pikes, Huts, or others. We had a saying that in the underworld you live and die by your reputation. As if a job she takes hurts the syndicate, those opportunities aren't available. O Aivaras irgi sako, kreivas stuburas neina nieko padaryti. This is Jonta's Hope. Jonta's Hope is one of the settlements that we have in the game. So this is a tiny outcrop, an oasis of civilization in these windswept plains. And it usually contains a cantina. Tipo toks stiprus vėjas, bet tai biškai nenatūraliai atrodo. So we very much enjoyed developing how it would look and feel and what sort of vibe that cantina would have. But this is just one of many settlements and cities that Kay will discover across the galaxy. And that includes the capital of Miragana, a city on Toshara filled with corruption and underworld activity. No. Okay. ND5 is a BX commando built by the Separatists and battle-hardened during the Clone Wars. Nowadays, though, he serves as kind of an enforcer droid in the underworld. He's partnered with Kay as they attempt to pull off a big, high-risk job. Nu, žiūriu apklausėlę Star Wars, PM1, Starfieldas, KM9. Tai 50-50, 75 žmonės prabalsavo. Who can out here? See you back at the ship. So various jobs and favors for the different characters and prisiprašė gailių žinučių streamai. Important role in everything. Things actually unlocking equipment and abilities to managing your precious reputation in the underworld, which is important note though, something that's key to the fantasy of the free scoundrel lifestyle is that you're never in servitude of anyone. You're making your own choices, carving your own path through this world, making a name for yourself. Job was more complicated than you said, Danka. You lived. Nežinau, aš to laukiu. Vienas mano bus laukiamiausių geimų dabar Star Wars. Dar to nepražiūrėjau, kur dabar pasirodė, bet jau šitą laukiu. Ai, šitą normą darydo balsas.
whether it's for credits or priceless artifacts. So nothing in the underworld is black and white, and we wanted to reflect that in the choices she makes when taking on jobs. This is one example of many. Does she just hand over what was stolen, keep a cut for herself, lie about how the job went down or the intel she learned? It's really left up to her. In these scenes where we're going to give a choice to the player. And these choices, there is no wrong answer. There's just ways to tavo pasirinkimai biškelį darys irgi įtakos žaidimo procesui. Eigai, tik cool. Increase your reputation with certain factions and syndicates, decrease it, gain an advantage or a different perspective on the story too. So we put a lot of effort in giving the player agency over their own trajectory. Kjutalas augintinis. So the game takes place in the original trilogy era. So the Empire is at the height of its power and reach. So they're always looming there, somewhere in the background, ever watchful. But as you can see here, we want to show a different side to the Empire. Tai čia veiksmas vyksta originalios trilogijos metu. And that means corruption. Tai yra pirmo, trečio Star Warso metu. The local governors and officers lean into corruption and have worked out special arrangements with the syndicates that benefit. Taip reikia suprasti. Ar čia turiu omeny, kad ketvirto, šešto metu? Original trilogy, sakė. Tai gal ketvirto, šešto? If you are caught or challenge the Empire, you're going to start to get wanted. If you continue, you persist, and you even more actions, that wanted level's just going to go up. At the highest levels, the Empire will throw a huge amount of resistance and forces in your way. So that's something that you can play around with, but you're best off trying to avoid as much as possible. Very important for us in this experience. Jo, ketvirto, šešto, nes buvo tas solo į tą akmeną buvo įlydytas. Ja, dabar atsimenu. Now, if there's one dream that a lot of game developers have, it's to help design a spaceship for Star Wars. This is our take on that, the Trailblazer. Teišlių tą Rusy buvo įlydytas į akmenį solo. Čia mačiau kažkur vienam kadre buvo jisai. This is home. And if you're a scoundrel traveling throughout the galaxy, the first thing you need is a ship. And for K, there's none better than the Trailblazer. So now we're in space. And, you know, one of the things that was very precious to us is having this seamless experience of going on foot to your speeder, to your spaceship, out of the atmosphere and into space. And space is a dangerous Jo, reikia ketvirtą DLC perėti iki šešto, teisingai cininkai sakai. Bet sumosi sunkus vairavimas, bet rimtai būtų įdomi. Prieš šeštą. Aš ir penktą dar norėčiau pažaisti. Kažkada galvojau, blemba, Red Deadas geras buvo. Norėčiau vėl pakartoti, bet dabar su viskom ir penktas GTA geras buvo, daugiau ten patyrinėti. Ten tiek dar neištyrinėta buvo. It's important to hit those classic, iconic notes of Star Wars to remind players of the Andriuką įdį panervinsim su ketvirto DLC. Nes ten japoniškų modsų nebus. Diverse, but iconic at the same time. One of the things that is important for us is that every planet that you will visit in this adventure has a distinct profile. Tas augintinis tikrai cute atrodo. Very bespoke story, but also wildlife, an ecosystem, and situations that really radically change from location to location. Space is just another part of that. So we're trying to develop distinct profiles for every single orbital region. We knew from the start when we sat down thinking about this game that we wanted to offer that full seamless experience. You know, sitting in the cantina, in a city on a planet surface. Ne, nu viskas gerai šitą parodą buvo, bet jie per daug šneka. Nu, kaip pašneka, tai įdomu būna. Nu, čia tai labai gerai kaip pasaka, kas, kaip ir kodėl. Bet kai ant scenos ateina atsistoja ir pasakoja apie nieką, tai tas mane nervina. O, šitie robotukai, kaip man patinka. Aš irgi can't wait, žinok. Jie galėtų ant scenos atėję papasakyti konkrečesnių faktų kažkokių, o ne iš tuščio į keurą papilsta tenais, apie nieką pašneka. Tai va tas labiausiai nervina. O konkretumų sakytų, o tiek pasaulių pas mus bus.
tokios transporto priemonės, ten galėsi tobulintis, ten ginklus, ten į save, ten dar ką nors, istoriją, detalių porą pasako, o daugiau dabar galėsite gameplay'ų pažiūrėti. Ir keist tokį pristatymą padarytų ir papastų iš karto dar kartelį aukščiau pakiltų. Bring an action platformer and to respect from the beginning the DNA of this brand. Of course, this new entry could be super fresh. And I think this is the reunion of those two things. Our expertise in platforming games. Cinikas sako, kad tą augintinį nukniso iš multiko. A toks pat? Nu čia matai ausės dvi, o pasitin kažkokias galūnės 4 ar kiek. Kitaip pat. Žiūrėk, čia toliau rodo apie kitus dabar geimus. Prince of Persia. Sargon is a brand new character in Prince of Persia, The Lost Crown. He's the youngest of the Immortals. The Immortals are an elite warrior team. Taip, Rededas netrinka streamams, kad tą geriau dudukai. Kodėl? We don't embody the prince. The prince is the one we have to rescue. That's one of the different surprises that you will encounter in The Lost Crown. Ai tiesa, apie Capcomą kibrytę. Davai padarau už balsavimą. Ką darom su Capcomu? Šiandieną vakare bus Capcom dar paradėlė. Ten labai daug kažko neparodys, ten gal pusę valandos truks. Gal ir valandą, kas ten žino. Jie ten neturi superinių gėjimų, bet gal ir nieko būt pažiūrėti. Nu, kas ten žino? Tai naktį aš tikrai nežiūrėsiu, nežinau, kaip jūs žiūrėsite, nežiūrėsite. Tai klausimas yra, ar norėtumėte ir jūs nežiūrėti naktį ir rytoj įsijungčiau streamą ir rytoj per streamą kartu pažiūrėtume? Ar nebūtina daryti rytoj streamą dėl to ir jūs pažiūrėsite, ar šiandieną naktį, ar rytoj kažkada? Tai toks klausimas. Rytoj pūlo pakuriu ir prabalsuosit ir nuspręsim. And we get our inspiration from real places like palace or temple, and even some natural landscape like the Iranian forest, which is a real forest. It was really fresh to have a forest in the franchise of Prince of Persia. I think it will surprise the players, and we have also living elements like platforms that ask you to shoot to activate it. We think that for Prince of Persia it's very important to have demanding platforming. We have level designers are very expert of platforming because they worked on Rayman and things like that. And we also try to have gameplay elements that are unique. So like the bells, you have to shoot to reveal platform. When you create this kind of gameplay element, we have a lot of ideas, so you understand that you could do a navigation puzzle, you could do very tricky platforming, and even you could use it in combat. If you have enemies on it, you just have to shoot the bell and let the enemy fall in the spikes, things like that. I think the strength of our game is that we have characters that is really easy to handle, so we can easily mix combat and platforming. Tai ką darom su Capcom paroda, kuri vyks šiandieną naktį? Du variantai bus. Pažiūrėsiu vienas naktį ar rytoj. Antras variantas, žiūrim rytoj įrašą kartu per stream. Va, prabalsuokite ir pažiūrėsime. Čia bus norinčių, nebus norinčių. Ar apsimoka, ar neapsimoka? Man toks jausmas labiau neapsimoka, kad apsimoka, bet ką aš žinau. Everything is tied to a Sargon personality. He's like inventing his own movement. So it was really important to have the same approach between the way he's moving and the way the player can. Geras variantas, jei nedarysite, neįdomu, nežiūrėk tarp Capcom. So back in the days, Sand of Time I pushed the boundaries. Aš galvoju dar šiandieną pristreamą tą PC Gaming Show, irgi galvoju gal pastreamint įrašą pažiūrėti. Bet ten sakau, biškį dieną praskipindamas, pažiūrėjau, prasukdamas į tragediją, net nebuvo, net gerai, kad nedarėm. All the gameplay animation is based on keyframe. Keyframe animation is the way to animate without motion capture. You create everything actually. You just take the puppet, design the line of action, the nice shape of the character, and bring it to life. This allows us to masterize the timing and make it more cartoony. If you ask for two actors to grab one by the head and launch it, it's not just possible. So you can create everything with keyframe. It's really important for us to make sure that this game is modern and respect players' cleverness and autonomy. To be sure that our players feel free to decide what is their next objective, because this is a genre where you are in isolation. This is a feel that you had in the first Prince of Persia.
So it's very important to always give information to players. Sometimes it's obvious, like big gating and the big landmarks. Sometimes it's been more subtle. It lets the player discover the consistency of the world and how everything is connected. What we have developed is a lot of things. New characters, a new combat system, a new art direction, a new narration. So it's something very important to say that this team has made a wonderful job on still working hard to bring the top quality game. Very important to talk about them. Hello, I'm Jean-Luc. I'm the art Fainai dar apie director of kitus geimus Assassin's Creed pasakai, man tai Mirage. patinka. Hi there, I'm Stéphane Boudon, creative director on Assassin's Creed Mirage, and today we are going to walk you through our most recent trailer. Welcome to Baghdad. This is our first glimpse of this vibrant city. We are in the 9th century Middle Ages, and as you can see, it's a dusty and sunny city as expected. But it's also a garden city with a lot of flowers and palm trees. So Basim is heading back to the bureau. In the way, he stumbled on a specific target he has to kill, so he will take this opportunity to make the assassination. But he will quickly get into trouble. Yeah, and as we can see, we can already distinguish our first regular enemies, which are the Caliphate Guard, the guys in red. You're going to meet a lot of them. In the game, we encourage you to flee and to vanish. Basim is a glass cannon character, and this scaffolding ingredient is really one of the ways players have to get out tight situation like that. This is a water city. It's unexpected. Many people think it's just dust and sand. We can see now corner swings, good old vibes from previous AC games. The first AC games, we are a love letter to the very first Kokie one. rezultatai? Pažiūrėsiu vienas naktį rytoj 6, žiūrim rytoj įrašą kartu per streamą. Nu va, tai galėsim tada rytoj irgi pasikurti įrašiuką tada pažiūrėti. Tai jūs tada nieko nežiūrėkite tokio apkomo naktį, kada ten vyks, ne? Paryčiais naktį. Ir rytoj neprisispolinkite tada irgi ten. Internete, Instagrame, Facebook'e ar dar kažkur. Kad įdomiau būtų žiūrėti. Means you are very, very close with secret entrance to an Assassin's Bureau. Alhamdulillah. Jūs pažiūrėkite. Alhamdulillah. So in this scene, Basim is coming back from his first assignment for killing one of the main targets of the game. Alhamdulillah, a first of many achievements to come, Basim. Here we meet Abu Jafar. This is one of the historical characters we're going to meet in Assassin's Creed Mirage. He's genius. He's very important. He's going to provide you good tools. There's still much work to do. While our focus was on Al-Ghul, Gerai, jūs pažiūrėkite, va, biški matas. Aš tada atsipaudimus padarau. I have found dwellings in 3 districts that are most unassuming. David and Rebecca have arrived from Alamut and set off to Kaip ten sakėt, subinė išriesti, nugarą išriesti, kaip ten? I will make my way to Sharqiya shortly. And I will join Rebecca in Karkh, where corruption is as common as the arid air. See Abu Jafar about some things he's been working on. Then come find us. Have a look, Basim. I may have something that is of interest to you. Tools are very important for an assassin. They will help you to deal with complex situations you will encounter inside the game. You will have the possibility to unlock Gerai, nugarą subinė each išrišiu. time you climb a rank by fulfilling your assignments. Gerai, šį kalnas išlinkęs buvo. And each of your tools can be upgraded as well through a skill tree where you will be able to choose the behavior of your tools to match your playstyle. For instance, you can decide to make the projectile of your blood dart damage your enemies, put them to sleep, or turn them berserk. Kas yra Davidukai, tipo blogai? Nestum gerai. All the side faction assignments, each of them has a specific contractor Davai palaikymų kokių nors, nežinau, ženklų duoda. And you can try to fulfill them to gain more rewards. You can find materials for your tools
and your gear, but you can find also a specific token. Tai reikės balsavimą kurti, ar gerai spaudimus dariau, ar ne? Kas čia įrašas? Inside the mission of Basim. Čia tik Dovydukui blogai. Nebuvo mytė, karjeros laiptais nepalipo, nepaaukštino. Kabinė. Team, we wanted to have it right, not to use too much filters and have a kind of natural beauty of the lighting, which is really giving some gorgeous point of views on the city itself at every time of day. So here you can have a glimpse of that. What do you see, Enkidu? From a personal perspective, I grew up in this place of the world. Blogai išlinkęs buvo šikanas, nes kaip nugražiausias. O, Karolis palaiko, normaliai sakė, viskas buvo. Give me the feeling to be back here, and I think we achieved that. Jukas sako, aš tricauką dėjau, malačikas. So Eagle Vision is very iconic in Assassin's Creed. Bet irgi tą gameplay'ų streamina irgi matau, kad bitraitų biški čia mažai. Kaip jie blemba čia nufilmavo tą savo gameplay'ą, aš nesuprantu. So you will more rely on your Eagle Vision when it's come to do infiltration, look out for guards, or check their vision cones. And those vision cones are new to Assassin's Creed Mirage. Social stealth is back, you can use it organically. Or you can bribe also merchants group to create a patrol blending opportunity to infiltrate specific areas. When we crafted Mirage, we wanted to be able to change tools Koks skirtumas įrašas, tuo labiau, jeigu įrašas, tai dar geriau turi viskas būti. Gali įrašyti, žinai, kokia kokybė. Very reactive, very immersive, and that will slow down time. O, ačiū Dovydukai. Dabar ramiai miegos. Lauk, šį standą reikės prasibėgti porą kilų. Kaip ryte primenu, kol žiūrim gameplay'ų, vyksta sporto tonas, ane, iki birželio 24. Visi, kas norite dalyvauti, man vaidenasi, čia dvigubų garsiai. Ček, nevaidenas. Visi, kas norite sportone dalyvauti ir tai reikia nueiti, tai yra nubėgti 2 kilus, nueiti 10 arba nuvažiuoti dviračiu 15, savo įrodymus iš kokio telefono, išmanio ar appsų kokio, ar laikroduko išmanio, užfiksuokite ir įkelkite žaidimų balsą Discordą, linkas Steam aprašyme. Ir daunų čekis 30 eurų, 15 Dovydukas įsteigė, aš 15 pridėsiu nuo savęs ir vieną išrinksime burtų kelių. Burtų kelių vieną išrinksime nugalėtų ir padanosim trasoką. Ačiū Dovydukas 15 įsteigtą daunų čekiuką. Nežinau, kiek yra dalyvių, pažiūrėsim, kokį šeštadienį gal ar kada. Jau virš 10 yra, kuo daugiau to linksmiau. Užjudinkit savo šikanus. Ir prasilėkit. And here it is. Prisidėjau plus 25. Ta prasme, Dovydukai. Prisidėjau 25. Prie sporto tonų 15 kaip prisidėjai. Ar tu čia stavkę pakėlį, ar aš su Feidu sakydam? Man atrodo, kad 15 buvo įsakęs. Stealth skills to fill up his assassin focus gauge to use this ability. Here we can see Basim planning his assassination, but just before striking, he will land a trap. Užsiknys ten atrinkinėt, kai tie patys po 20 kartų kelia savo sportus. Tai tam turim Discordo moderatorius, kad atrinktų. Atspaudimų 25 pridėjai. Malačikas. Jau nebesupratau apie ką mes. Kiek šiandien padarei? Kiek šiandien kas atspaudimų padarė? Aš 24. Ryte 12 ir dabar 12. Dovydukas iš vieno karto 25 padarė. Kas kiek šiandien padarė atspaudimų? Reikia atspaudimų biržą padaryti. Kas per dieną daugiau atspaudimų padarė. And that's the end of our walkthrough. We hope you learned something new. And we cannot wait for you to play Assassin's Creed Mirage when it comes out in October 12th. Gražus tas pasaulis, tikrai. Pasibandyt būt fainiai. Asasas 0 ištisa. Dovydukas 8-6 padarė šiandien. Gamerių atsispaudimų biržą reikia įsteigti.
Senikas, negaliu trinti žinučių žmonių, kurie didžiuojasi, jog sportuoja. Tai trinti nereikia. Atrinkti man reikės sąrašiuką. Juk aš kasdien po 30 bent padarau, malačikas. Thanks for watching. Dar bus kažkas ar viskas jau? Gal dar kokį gameplay. Bet visus pagrindinius jau parodė, ne? Ražą parodė, Star Wars'as papasakojo, Avatarą galėtų. Ar Avataro buvo gameplayus? Buvo liktais. Ar nebuvo, pala? Ar Avataro rodė gameplay, ar tik tai cinematikus visokius? Pačioje pradžiai. Prince of Persia papasakojo. Apie kitus daugiau nėra ką pasakoti. Skull and Bones galėtų dar parodyti, kad nors viskas išjungia savo transliacijas apie atšokį. Užteksim žiūrėti. Nu, smagiai buvo. Ką čia pasakoja? Crossover there. I'm very excited to sort of revisit some of that feeling. Yeah, it is quite different though, because it's different. It's 200 years before. Yeah. And it's also a very again, it's a very Ernetas, šiandieną 0 spaudimo, Juko, aš kasdien po tracoką, cinikas, negaliu trečias, skaičiau, sasas, mano biržas tada stabilie su 0. Yeah. Nu ką, hibrytė, smagi buvo dar viena parodėlė. Tikrai, nesakysiu, kad tragiška, nesakysiu, kad vidutiniška, aukščiau vidutinio tai tikrai. Man patiko. Star Wars gameplay'o parodė, Star Wars belekoks geras, aš jau laukiu. Super. 2 dienos šilės tikrai geras. Rytoj primenu, kad šią naktį nežiūrėkite Capcomų transliacijos, rytoj neprisispolinkit ir rytoj pažiūrėsim įrašą kažkur 7-8 vakare, pasijungs stream, prieš tai Instagram'e mes istorijos. Ne? Ir pažiūrėsim įrašą, kas ten gero, kaip ir kodėl. Bet ten tikrai daug nesitikiu, tiesiog su jumis smagiai turbūt laiką praleisim ir pažiūrėsim, ką Capcomai. Nestum cinikas gerai. Nieka tokia aidai, viskas tvarkoja. Tiek šiandien reikalų tada bus, ne? Ačiū visiems, kad buvote. Ačiū už donėtikus, už laikus. Kas laiko neužmetat, užmetat, staigiai laiką. Jeigu ne, susirasiu, kur gyvenat. Tai gausit prabėgti ne 2 kilus, o 4. Ir spaudimų padaryti visokių. Ant akių. Gerai palsėkit, kibrytė, rytoj gerai pasidarbuokit. Ir kaip vakar sakiau, susapnuokit savo mėgstamiausią geimą, kokią labiausiai laukite dabar, kurį pamatėte šiandieną vakarą ar čia neseniai. Gerų darbų rytoj, susimatom rytoj vakare apie 7-8, Instagram'e stories anonsas ir labos nakties iki rytos, klytė. Ačiū ir iki. Čiau, braškės.